kada jūrą ošiančią matau, kada už lango vėjas kalba su mišku, kai mano siela kūnui atsvara. Iš akies traukta Klaipėda per amžių. Stovime priešais Biržos tiltą. Bruno Lekotrė prisimena. Stovime priešais Biržos tiltą. Hipodromas baigėsi ties Krypsu. Tačiau, net kai tiltas būdavo pasukamas, jis visiems būdavo norimas tikslas, nes ten buvo įdomu visada. Per kelias minutes abipus tilto prisirinkdavo daugybė žmonių ir automobilių. Mus prikaustydavo jau pats pasukamo tilto pasukimo momentas. Tiltą aptarnaujantį tarnybą, 5 gaisrininkai atžygioja ramiai ir oriai. Ačiū Dievui, to nemato joks miesto tarėjas. Tai būdavo daugiausiai truti, alaus, nevengintis žaliukai, kurie jau senokai nerizikavo gesindami gaisrus. Keturiese įstatydavo sukamą į strypą ir tiltas truputį vibruodamas pamažu pajudėdavo į kairę. Penktasis užtverdavo praėjimą apsauginę grandinę. Tuo metu ant tilto eiti teisės neturėjo niekas. Vis dėlto atsirasdavo labai skubančių lengvabūdžių ar puskvailių veltėdžių, kurie paskutinę akimirką šokdavo ant besisukančio tilto. Jei nepasisekdavo arba jie būdavo nepakankamai greiti, atstumas iki kito kranto tapdavo jau per didelis ryštis šuoliui. Ir krantuose likusiųjų džiaugsmų jie likdavo ant savo sukamojo prieglobščio. Labai skubantis darydavo nedidelį lanką per Karlo tiltą, tačiau taip elgdavosi labai nedaugelis. Palyginus su šiandieniniu skubėjimu, matyti, kad tuo metu turėta daugiau laiko. Jei koks nors garlaivis imdavo nekantriai skardenti sirena, tai būdavo daroma dėl malonumo ir laiko turėjimo, nes dėl to procesas greičiau nevykdavo. Čia galima buvo pamatyti visko – mažų ir didelių burlaivių, garlaivių be vilkikų ir su jais, vidaus vandenų laivų ir baržų, ilgų sielių. Vaizdai vis keisdavosi ir minutės prabėgdavo akimirksniu. Vyrukai krantuose ir laivuose būdavo paruošę ką nors, kas žmonėms pakeltų nuotaiką. Iš laivo: žmogau, bičiuli, ką čia veiki? Aš su ponu komercijos tarėjų stovime čia ir žiopsome kaip dvi vėgelės. Jaunesnysis Tividoras kreidos brūkšniais ant akmens žymi perkraunamų maišų kiekį. Iš laivo: bičiuli, saugokis šunų, kad nesunaikintų tavo rašliavos. Pagaliau ir šios intermedijos pasibaigė. Tiltas girgždėdamas sugrįžta senojon padėtin. O žmonės grūzdamisi puola per jį skubėdami, lyg kas juos vytusi. Per kelias minutes vėl nusistovi įprastinis judėjimas. Įprastinis judėjimas. Įprastinis judėjimas įprastinėje Klaipėdoje. Jei šiandien judėjimo priemonę tradiciškai pasirinktume automobilį, o erdvę gatvę, kad ir tą vieną iš trijų ištysusių, apie įprastinį judėjimą Klaipėdoje matyt mažą ką rastume papasakoti. Laimei, gyvendami mieste skalaujamame jūros, marių, dangės, na kad ir Mumlaukio ežero vandenų, galime atverti savo kitoniškus būdus ir kelius – tiltais ir tilteliais, marių ir upės krantinėmis, paupių nusidriekusiais dviračių takais, molų, pajūrio kopomis. Keliais, kurie veda vandeniu ir palei jį. Kol niekur neišėjome, pala, užduosiu klausimą. Kada paskutinį kartą vaikštinėjote kurio nors Klaipėdos vandens telkinio pakrantę? Pajūrių, pamarių, paupių, paežerė. Ilsėdamiesi ar, kaip sakoma, su reikalu? Jei jau šiais metais buvote visur, rašykite savo pliusą. Kol tai darysit, įdomumų dėliai galiu pasakyti, kad prieš kurį laiką, prieš 100 ir daugiau metų, klaipėdiečiai miesto teritorijoje vien pasimėgavimui aplink vandenį nebuvo pratę vaikštinėti. Šiaip jie vaikštinėdavo kitur. Iš kur ištraukiau? Iš Lietuvos jūrų muziejaus istoriko Dainiaus Elerto žinių aruodo. Dalinuosi. Iš akies traukta Klaipėda. Traukta iš istorijos. Pačiam mieste, ko gero, tas vaikščiojimas buvo toks labiau buitiškas. Žmonės mėgdavo važiuot kaip ir dabar, iškylaut kažkur. Tai kryptis yra panašios, viena tai aišku į smiltinę, kita kryptis yra link pajūrio, link kurio galėjai nueiti. Dabar turi daryti didelį lankstą. Kita vertus, buvo ir kitų krypčių, tai yra palei upę, palei dangę. Nesuklyskit, Danės krantinės anuomet ne vien sausumos ruožas prie vandens. Jei atsuktume istorinį laikrodį, krantinės pamatytume lyg savotišką šaligatvį, o gatvį – upė dangį. Pilna gyvybės ir veiksmo, nekelianti baimės jausmo, tradicijos keliauti vandens dalis.
ta tradicija ji neatsirado per vieną dieną, informavusi gana ilgai. 16-17 amžiui tai jau buvo įprastas toks gyvenimo būdas. Tai rodo bent keletas detalių. Pirmoji ta, kad nebuvo namų palei žvejų gatvę. Namai prasidėjo senamiesti užsekančios gatvelės. Na, dabar jau nebeegzistuojantį kalvį tokią va gatvę. Čia stovėjo tie namai. Viso to tarpo didelio reikėjo krovai, sandėliavimui ir panašiai. Kita vertus, tą tokį nebijojimą vandens rodo ir tai, kad neseniai archeologų atrasta Mykolo bažnyčia, lietuvininkų bažnyčia, kuri buvo buvusios saldaininės teritorijoje, ten, kur yra raudonas toks druskos sandėlis, jis apmūrytas yra sovietinėm plytom, bet vidus yra senas. Tai dalinai po jo ir šalia jo yra rasti Mykolojaus bažnyčios pamatai su kapais. Su palaidojimais, tai yra lietuvių bažnyčia, pirmoji turbūt bažnyčia veikusi evangelikų liuteronų, kurioje mišės buvo lietuvių kalba Lietuvos teritorijai, tai vėlgi prie jos buvo galima priplaukti laivų. Buvo krantinė, lieptelis, žodžiu, ūkininkas atvažiuoja su vežimaičiu, pravažiuoja pro vadinamų tiltų vartus, nuvažiuoja ten, o žvejys priplaukia su laiveliu, pakelia grandinio tiltą, reiškia, ir jisai ten patenka prie tos bažnyčios, gali švartuotis, išlipti į krantą ir eiti į bažnyčią. Dar norėčiau pasakyti tokią detalę, jeigu žiūrėti prieškario vaizdus, jūs atkreipkit dėmesio, kad praktiškai palei krantinės nėra medžių. Jie yra, bet jie yra patraukti, jie yra gana, nu, tokiu dideliu atstumu. Ir tai yra suprantama, teisinga, nes buvo dangė laivuojama upė ir reikėjo kažką tai traukti palei krantą, atlikti kažkokius veiksmus darbus, judėti ir tie medžiai trukdė ir nieks jų ten nesudino. Kita vertus, dangės gilinimas, kaip ir bet kokie gilinimo darbai, yra brangus ir niekas nebuvo suinteresuotas, kad ten kristų šakos, lapai ir būtų verčiama į tą upę. Už tai buvo baudžiama, už šiukšlinimą, vertimą ir balasto, ir netgi inspektorius buvo specialus balasto, kuris ten griežtai prižiūrėjo, kad to nebūtų. Jeigu žiūrėsime tarpukario vaizdus, tai mes atkreipsime dėmesį, kad ten yra atviros krantinės ir tų krantinių yra daug įvairių tipų. Jos yra funkcionalios ir labai skirtingos. Klaipėda nebuvo karaliaučius, kuriame buvo tipinės krantinės, vienodos tokios kaip dabar, arba kaip sovietmečių, nu, grynas plikas betonas, jokių ten išimčių, nieko. Tai Klaipėda turėjo daug įvairių krantinių. Kolega Demereckas kartą bandė suskaičiuoti ten apie 6 ar 7 ten tos tipus priskaičiavo. Jos buvo daugia funkcijos, įvairiai atrodė, na, kaip pavyzdys. Štai dalis krantinės prie dabartinio meridiano maždaug teritorijos buvo akmeninė krantinė su dideliais tašais leistais į akmeninę tą krantinę. Ant tų tašų buvo uždėtas medinis paklotas ir reikalo esant tarsi išsiplėsdavo tą pasivaikščiojimo, judėjimo erdvė. Tačiau atplaukus laivui tas lentas nurinkdavo, galėjo vykti toj konkrečioj vietoj krovos darbai, stovėti laivas ir panašiai. Kita vertus, mes turėjom kaip Venecija tam tikrų pastatų, tarkim, tie raudoniai sandėliai netoli Karlo tilto, keli likę šalia jų būta tokios įlankėlės kaušo. Praktiškai galima buvo iš laivų tiesiai krauti pro duris. Lygiai tokios pat konstrukcijos buvo sandėlis, kuris atsirado senųjų svarstyklių pastate prie Biržos tilto. Irgi ten tie langai arkiniai, jie vėlgi turi savo prasmę, reikšmę, susiję su pirminė krova, tiesiai per angą iš laivo priplaukus tiesiogiai. Žodžiu, klaipėdiečių ta tradicija yra nu labai sena ir ji visiškai buvo pokarį pakeista. Pakeista kaip? Ką matome dabar?
Dabar mes matome, nu ką, soliukai, tvorus, tos tvoros prie pat vandens. Tuo tarpu, jeigu pasižiūrėti į miestus, kurios nu, neištiko tie tarybiniai metai, paimkime kokį nors Flensburgą prie Danijos sienos arba Karlskroną, tai mes matysime, kad kai kur yra užtvarai, bet jie yra statomi kartais 5 metrai nuo upės, nuo krantinės, kai kur pažymint ženkliukas, kad ten, jeigu jau peržengiai, tai tavo atsakomybė. Mūsiškės performuotas, o kartu ir sovietmečio nepaliestas upių erdvės, jų vagas ir pakrantės, svečiose šalyse daug kart regėjęs Lietuvos aukštosios jūreivystės mokyklos lektorius Kęstutis Soginskas, dėja nelinksmas, Dainiui pritarė. Esu daug keliavęs ir tik tai sovietinėje erdvėje, upių krantai, nepriklausomai kur ta upė teka, per kurią vietą, labiau primena kanalizacinį griovį negu miesto infrastruktūrų dalį. Kaip mes tai sugebam padaryti, aš nežinau. Bet sakykime, Vilniuje tai yra košmariškas vaizdas. Gražus Neries slėnis. Ir kiek reikia stengtis, kad visą tai padaryti kaip kloaką tokį. Nes bendras vaizdas yra kloakos. Man taip atrodo. Bet tikriausiai aš esu ta seksualinė mažuma šitoje situacijoje, nes Vilnius didžiulis miestas, Lietuvos sostinė ir jiems visiems tinka tenais. Kažkas panašaus ir Kaune, tik tai nu dabar atsirado architektų, kurie mato galimybę upę traktuoti kaip miesto infrastruktūros dalį. Nes čia vienas įdomesnių tokių pasiūlymų, kurios teko girdėti Klaipėdos atveju, irgi iš sovietmečio laikų tai buvo pasiūlymas sukišti Dangės upę po betonu, ją paleisti kaip tikrą kloaką, o ten padaryti gatvę. Nes važinėt mašina yra patogiau negu laivu ir nu, vėlgi tokią nuostatą turbūt reikėtų gerbti ir pykti dėl to nereikia. Nu tiesa, tas projektas nebuvo realizuotas. Užtat realizuotas kitas projektas, taip pat kviečiantis prie vandens, be baimės lipkant molo. Ir jam, tiksliau jo įgyvendintojui Kęstučiui, 3 kart valio. Aš atsimenu tą situaciją, kad aš po Šiaulių atvažiavau 88 metais į Klaipėdą ir tas mano žurnalistavimas, kada prasidėjo, tai vienas iš mano tokių projektų ir buvo pabandyti išsiaiškinti, kodėl miestelėnas negali užlipti ant molo. Kada pradėjau aš aiškintis, pasirodo, kad pasieniečiai rodė pirštu į uostininkus ir sako, uostininkai nenori, kad miestelėnai liptų ant molo. Uostininkai rodė pirštų į pasieniečių, sako, pasieniečiai nenori. Niekas nenorėjo prisimti tos galutinės atsakomybės, bet kuriuo atveju galiu pasigirti, kad būtent mano pastangoms ir atsirado ta galimybė užlipti ant to molo, prieiti prie tos jūros arčiau. Klaipėda turbūt vienas iš paskutinių miestų Europoje, kuris leido tai daryti savo gyventojams. Aš nežinau kito miesto, kuriame būtų draudžiama, nes tai yra kažkas, kas atėjo iš sovietmečio. Tikrai valio, jūros peizažais nuo molo pasigirėti galim. Dangės į vamzdį nesukišom, nors upeivystės tradicijas praradom. Liko pasivaikščiojimai krantais ir upės krantinėmis, kad saugotume ryšį su vandeniu. Tik čia kiti keisti pastebėjimai, jau iš dabarties. Iš akies traukta Klaipėda. Iš dabarties. Istorikas Dainius Elertas. Jeigu kalbėti apie pasivaikščiojimus ir santykį su vandeniu, tai geriausiai santykį atspindi turbūt ano laiko fotografijos ir šių laikų vaizdai, kuriuos nesunku pamatyti. Pažvelgus į dangę, mes matome, kad soliukai stovi pastatyti taip, kad sėdintis nematytų vandens, nematytų tėkmė, žiūrėtų į gatvę, į pastatus, kurie šiaip yra gražus ir atsukti fasadų į upę. Jeigu atkreipsi dėmesį, eidami senamiesčių, tai mes matome, kad pastatų gražiai fasadai yra atkreipti į upę. Kitaip sakant, jie gražiai žiūrisi iš kitos upės pusės ir iš pačios upės. Tiek viena pusė, tiek kita, ko nepasakysi, tarkime, apie Vilnių, kuriame fasadai yra palei nerį, nemažai pastatų, kur yra negražiai fasadai. Gražiai fasadai yra sukoncentruoti už tų pastatų esančią gatvę. Kitaip sakant, pastatai Vilniuje yra nugrėžti nuo upės ir na, yra tam tikros istorinės aplinkybės, tai yra santykis su vandeniu.
Jeigu klaipėdiečiam tas santykis yra natūralus, bent jau buvo, tai vilniečiam toks santykis buvo, na, sakykime, nelabai natūralus ir jie nenorėjo matyti nei tų sielių, nei to gyvenimo ant vandens, nei žiūrėti į tas krantines arba į sielių vilkikų burliokų takus. Tai buvo toks neprestižinis vaizdas ir jie nusuko savo pastatus, orientavosi taip, kad daugiau toj pusėj buvo kambarinių būtai, tokia nugarinė pusė. Tai Klaipėdai turėjom visiškai atvirkščią vaizdą. O dabar mes turime kaip Vilniuje suoliukus, kuriais siūloma į vandenį gink dievę nežiūrėti. Na gal nėra taip visiškai blogai, juk kai parodo įdomaus ką, susibėgam ir pažiūrim, kad ir į retkarčiais pakylančius virš upės tiltus, bet ir dėl jų yra minčių. Pakeltas tiltas klaipėdiečiai buvo natūralu, na, sakykime, pavėluoti tą 15 minučių, kol tas tiltas pakyla ir vėl nuleidžiamas jūrinėse valstybėse, tai nėra sudėtinga išspręsti kartą, ten du kartus per parą pakyla, nusileidžia, tiesiog yra šventė matyti pakilusi tiltą. Džiugu matyti tiltų kilimus ir pokyčius į gerą. Iš pastarųjų galimybė atsiradus dviračių takams apskriet su vėjų ir draugų būriu pakrantės dangės. Dar vienas, nors kaip tuo išgirsit, kažkada jau buvęs kelionių palei vandenį maršrutas. Šiuo metu vysto dviračių takų tinklą. Tai yra pozityvu ir puiku, kad atsiveria tos galimybės judėti palei dangę. Čia galima būtų pasidžiaugti, pati mintis tokia yra gera, sveikintina. Dar vienas svarbus dalykas – tai infrastruktūra. Restoranų tinklas, kavinių tinklas, dviračių, netgi laikymo, nuomos tinklas. Kas įdomu, kad tas, kas čia kartais kalbama kaip kažkokia naujovė, jau buvo suformuota ratai. Tarkim, Tauralaukis, Giruliai, Melnragė, Smeltė, toks didžiulis ratas. Kita vertus galėjai keliauti ir vandens priemonėm, buvo ir galimybė garlaivių keliauti iki pat Tauralaukio. 20 amžiaus pradžioje dar prieš pirmą pasaulinį karą. Ir jeigu atsiversite Bruno Lekoterio knygą, tai ten yra keletas fotografijų, kur aiškiai galim pamatyti, kokios yra pakrantės, vila, restoranas, aiškiai kokie buvo kavinių, tas tinklas, jis neblogai atsispindė. Mes tarsi iš naujo atrandam seniai atrastus dalykus ir galėtume kai kuriais atvejais iš tikrųjų netgi reanimuot, bent jau atskiras atkarpas, fragmentus, maršrutus, jie tiek pat aktualūs ir dabar. Belieka pasidžiaugti ir padėkoti likimui. Žinot už ką? Neįtikėtina. Kai tik suminti jom pradėti rengti šias laidas, nukakom į pajūrį. Pamenat pirmoji laidoj. Pasiklausinėti apie miestą, klaipėdiečių savitumą ir esamą ar ne bendruomeniškumo jausmą. Ir kai užklausėm keturių ten sutiktų nepažįstamų merginų kopose, kokiais bendruomeniškumo pavyzdžiais Klaipėdoje su mumis galėtų pasidalinti, viena jų, Monika, kaip tik prašneko apie klaipėdiečių keliautojų dviračiais bendruomenę. Štai. Nesurežisuota. Aš pati priklausau dviratininkams, tai su dviratininkais mes visi sukūrėm atskirą grupę, kad būtų klaipėdiečių grupė, o ne kad ten bendro pajūrio ar ten miesto kažkokio grinai klaipėdiškių yra grupė. Sukūrė tie, kurie yra profesionalai. Vitalij Ivanov yra įkūrėjas ir aš jungiu visą savo kolegas, jis savo kolegas. Ir iš tikrųjų pati, ką pastebėjau nuo tos grupės įkūrimo, kad netgi tie, kurie pirmą kartą nusipirko dviratį, patapo taip, kad realiai vos ne kiekvieną dieną su dviračiu. Prašom jungtis, kas jeigu norės. Dviračių grupė Klaipėdoje leisti laisvalaikį. Facebook'e yra jinai, yra pasivežinėjimai dviračiais Klaipėdoje. Mūsų, man atrodo, apie 3000, jeigu neklystu. Tarsme yra didelė jau grupė. Yra prisijungę visi, kas nori, kas Klaipėdoje ir nu, jau dabar švesime 2 metus. Monika. Iš akies traukta Klaipėda. Džiaugdamasi Klaipėdos dviratininkų bendruomenės aktyvumu, tiesiog privalau paminėti ir dar vieną gausų, jau 8 metus Klaipėdoje organizuojamą sambūrį, vienijantį ir sveikus, ir kenčiančius. Tai Švento Pranciškaus Asyžiečio vienuolynų inicijuojamas Vilties miesto projektas. Jo dėka ne 10 kartų per metus onkologinėmis ligomis sergantis ligoniai ir jos palaikantis miesto, Lietuvos ir pasaulio žmonės susirenka draugien sportuoti, šokti, dalintis patirtimi ir parama. Smagu tai, kad vienas renginių Vilties įrei akademinio irklavimo regata vyksta būtent Dangės upės vandenyse.
Yra ir vilties plaukimo varžybos, tik jos uždarame baseine. Kažin, jei tai pasvajojus, ar nenuostabu būtų, jei visų būrių susėtume ne vien prie jūros, o prie upės, marių ir vėl pabandytume prisijaukinti savo miesto vandenis, irstydamiesi valtelėmis, baidarėmis ar tiesiog plaukiodami. O plaukti mes mokame, kai kas gal net geriau nei vaikščioti. Taip, kaip ir šviesuolio Bruno Lekotre laikais, 20 amžiaus pradžios Klaipėdoje. Įgulos maudyklės buvo prie geležinkelio tilto, įrengto per dangę 1874 metais ir antrojo pasaulinio karo metu sunaikinto. Malonu buvo lengvai apsirengus drilį Hanzug pratybų ekipiruotę žygiuoti ten palei geležinkelio pylimą. Manau, kad kažin ar bent ketvirtadalis kuopos ką nors išmanė apie plaukimą ir jiems teko mokytis šio sveiko meno pradmenų. Proceso metu galima buvo stebėti daug egzotiškų scenų, nes daugelis labai bijojo vandens. Ir juos garsiai klykiančius dažnai tekdavo į vandens pasaulį įprašyti naudojant fizinę jėgą. Mes, Klaipėdos vyrukai, su retomis išimtimis, buvome geri plaukikai. Aš pats buvau kaukolinis plaukikas. Taip išdidžiai save vadindavo tie, kurie galėdavo be pertraukos plaukioti valandą. Armijoje to nereklamavau. Čia buvo priimta daug ką pasilikti sau. Tame slypėjo galimybė netikėtai pasižymėti vykdant kokią nors svarbią užduotį. Paprasta kareiviška mano Vojcho išmintis. Plaukimo gebėjimai buvo mano pliusas, o kapitono simpatijas man pavyko užkariauti kiek kitą progą. Tai įvyko balandžio ar gegužės mėnesį, kai dar buvo vėsoka. Prireikė mokymams įrengti laikiną tiltelį per pilies griovį, pritvirtinus kitame krante ploną lyną. Aplink stovėjo tuzinas valčių, tačiau mūsų vadas, kaip visada, stengėsi veikti kovinėmis sąlygomis ir sušuko: "Savanoriai, išeiti iš rikiuotės!" Išėjau ir aš. Jis tai aukštai įvertino, nors netarė nei žodžio. Nepaisydamas pavojaus pažeisti visuomenės moralės normas, kapitonas stebėjo, kaip mes visiškai nusirengėme, kad vėliau nevaikščiotume drėgnais drabužiais. Tai buvo ir kariška gudrybė, vėliau mums labai pravertusi. Vienišas plaukikas gerokai sunkiau pastebimas nei valtis su 4 ar 5 žmonėmis. Dėl išsamaus vaizdo reikėtų pridėti, kad kapitonui visi buvo vienodi – leitinantas, puskarininkis ar kareivis. Iš akies traukta Klaipėda per amžių. Laidoje girdėjote ištraukas iš Bruno Lekotre atsiminimų knygos Mano miestas Klaipėda 1900–1939 metai. Laidos partneriai – Lietuvos jūrų muziejus ir Mažosios Lietuvos istorijos muziejus. Už ištrauktas muzikinės puošmenas dėkui Gintautui Litinskui ir Nidai Grigalavičiūtei, švedų muzikantui Ulfui Lundelui, lietuviško vertimo autoriui Virgiui Pupšiui. Laidos kūrėjai – Janina Silkauskinė ir Arūnas Gražaliūnas. Laida dalinai finansuoja Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Apsivilkusi jūržolių skranda, jūrų marė avelių banda, gena lauk iš vilnėjančių marių, kad krante paragautų žolelių. Motiejukų, ramunių ir smilgų, tegu laksto kelmučių tiltais, šokinėja po rasą gailę, baltesni bus vilnelių gailiai. Bet avelės pakrantės bijo, jums ramiau tarp vandens lelijų, tarp jūražolių marių pievose. Ir taip vilnos baltos, net mėlynos. Jūrų marė ganyti pavargsta, tokį pulką sunku sužiūrėti. Ir į krantą, krantę savo skrandą, pakabina ant vėjo akėdžių. Te avelės kur nori galvosi, jeigu pačios norės krantą ras jos. Daugiau vargsi, kol sužinosi, kad varu nei skanu, nei norisi.